kartų komentavau šitą situaciją ir daug kartų informaciją jums neįgėjau. Aš tikrai šiandieną po penktadienio neturiu naujos informacijos. Galiu pasakyti, kad pagal diplomatinės tarnybos įstatymą, 26 straipsnį, diplomato atšaukimo turi vykti prieš taip svarsčius užsienio komitete. Tai va, porai posėdžių tas svarstymas įvyko ir aš galiu jūs informuoti, kad aš teiksiu vyriausybei šitą klausimą. Na tiek. Ministrė, daugeliui politikos apžvalgininkų yra keistas jūsų sprendimas atšaukti ambasadorius, tačiau palikti juos diplomatinėje tarnyboje. Tai vadinasi, vadina nevykusiu kompromisu, ką yra prezidentas. O, tai atrodo vykęs kompromisas, kalbant apie žmonių galimybę ateityje, apie jų karjerą. Vis tiek, kaip aš sakau, yra jauni diplomatai, jie ne tik padarė klaidų mano požiūrį, bet jie ir nuveikė tam tikrų darbų per tą laiką. Todėl aš manau, kad tai yra kaip tik vykęs kompromisas. Jeigu, aišku, apžvalgininkai mano, kad juos apskritai reikėjo iš visur šalinti, na, aš taip nemanau šiuo atveju. Pasikartosiu, bet tas visas neatsakingas kalbėjimas, aišku, tai nėra įstatymų pažeidimas, tai nėra vėlgi, mes ir nekalbam apie bylas, mes tiesiog kalbam apie situaciją, kuri susiklostė, tai aš dabar nesikartosiu, tiesiog pasakysiu, kad tai tik patvirtina nuostata. Na, tas sprendimas, mano požiūriu, toks koks šiuo atveju gali būti, tai aš jį teiksiu. O ministrė, jūs patikė generalinės inspekcijos išvadas, nes komiteto nariai kurie kartą sakė, kad tik atpasakos. Aš paaiškinsiu, matot, viena inspekcija pavadinė ministrų ir daugelį padalinių pavaldus yra ir teikia daug informacijos ir aš, jeigu teikiu išorę kokią tą informaciją, aš teikiu savo parašų, savo atsakomybę. Yra kai kurių niuansų, kur aš, pavyzdžiui, nesu įsitikinęs, arba man nepateikia pagrįstų argumentų, todėl aš nenoriu prisimti atsakomybę teikdamas. Aš teikiu, nevadovaudomėsi savo išsigalvojimais, o vadovaudomėsi būtent tyrimo išvadom, tai ką pateikiau raštų komitetui. Tai dokumentas pateiktas ministro parašu, aš manau, jisai yra vertintinas kaip atsakingas dokumentas. O jeigu jam kažkas nepatinka, arba sako, kad trumpas, mažai puslapio, aš nežinau, tai matyt jau nėra mano problema šiuo atveju. O vertintojai, aišku, jie gali sutikti, nesutikti, manyti, kad įtikina arba neįtikina, bet tai vėlgi nekeičia esmės. Jau labiau, kad aš sakau dar kartą, tyrimo išvados yra svarbu, tačiau tai nėra vienintelis faktorius, kuris verčia apsispręsti šioje situacijoje. Aš jau sakiau, kad visų mano informacijos daugiau susiklošiusi, tokių sprendimų suponuoja. Tai tai nekeičia to požiūrio, kurį aš esu išdėstęs jums. Ministras dar apie neatsakingą kalbėjimą. Taip pat yra daug kritikos dėl to, kaip buvo spręsta šita problema, kad sukeltų skandalas, kad ir jūs pasitikti politikai daug kalba apie tai, o nebuvo tvarkomas į tyrį, ambasadoriai galbūt tyrį ramiai po kurio laiko būtų šiandien. Aš tik dėl savo paties kalbėjimo, tai jeigu pamenat, pačioj pradžioj istorijos esu pasisakęs ir toliau aš nekalbėjau tą temą ir bandžiau paaiškinti, kodėl tą darau. Ir tikrai aš neskaluosiu pats ir nedalyvausiu tose diskusijos, nepykite, jeigu organizuosiu klaidas, aš manau, mėgstu tas daryti diskutuoti, čia pasvertus visus prieš. Aš šitos istorijos nevystysiu, nemanau, kad naudinga tą temą diskutuoti ir diplomatijai, ir mūsų valstybėje, ir visiems kitiems pagaliau, aš manau, ir tiem pareigūnam. Nemanau, kad laikė čia mes galim, temdami tą istoriją, kažką laimėti. Tai jau kodėl Balkanų išaugini dabar ir taip garsiai? Ne, tai aš garsiai tuo, kad jūs klausėt, tai matot, tai yra normalu. Jeigu jūs klausėt, aš atsakau, jeigu įdomu, tai mes teikiam informaciją, tik aš sakau savo nuostatą. Nenoriu daug dalyvausiuose diskusijose, nematau prasmės tiesiog. Tęsiant laiką irgi nematau prasmės tame laiko tiesime, tai čia tiesiog mano požiūris toksai. O suteikti informaciją, jeigu juos reikalauja, žiniasklaida, Seimo narėtum privalomai. Tai čia mes nekeičiam nuostatos ir visada esam atviriai šitoje vietoje. Tik aš kalbu, kad nematau prasmės tame laiko tempime, tai toks būtų tik tai komentaras. O galų galia buvo išsiaiškinta, kieno konkrečiai buvo pasimėti? Ne, kaip jūs man reikia įsiklausyti penktadienį. Dėja, ne, mes negalim šiuo metu bent negalim konstatuoti. Jūs negalit skelbti ar nežinom? Ne, mes nežinom, aš tikrai sakau, mes nežinom. Bent jau šiandien, šiai dienai. Galbūt žinosim vėliau, bet šiai dienai mes negalim tų dalykų nustatyti, neturim tų. Dėl ko buvo pasiklausoma, ta prasme? Dėl ko? Ne, ko konkrečiai, kokio žmogaus, ar ten, nu nežinau, įmontuota. Beje, ačiū, kad man primėjo dar vieną dalyką, kadangi jau irgi žiniasklaidoj buvo daug kartų minimos pavardės, tai aš turiu vis dėlto pasakyti oficialiai, kad ten priminimas yra Matas Kumetaitis, jis nedalyvavo pokalbis, dalyvavo Matas Vitkauskas. Tiesiog teisingumo dėliai, kad vis dėlto, na, kad būtų aiškumo, nes tikrai nepelnytai ištisai minimą komentarų pavardė, jis nedalyvavo šitą istoriją. Ministrė, aš norėjau pasitikslinti, jūs sakote, kad mes negalime, nes kas jie mes? Nu, mes
Taip, mes Lietuva šiuo atveju, mūsų tarnybos, taip. Aš taip turiu. O tai ką nustatė iš viso tas tyrimas? Kuria prasme, ką nustatė? Tai aš jau sakiau, penktadienį, ką nustatė. Ir daugiau nieko. Pasižiūrėkite, aš nieko papildomai negaliu pasakyti. Bet dar kartą pabrėžiu, tyrimas yra tyrimo. Mes nekalbam apie teisinius bylinėjimus, mes nekalbam apie teismus, mes nekalbam apie kaltinimus. Juridinius, teisinius, irgi kokių tikslus, nes tai yra iš tikrųjų niekinė medžiaga, žiūrint teisiškai. Šiuo atveju, jeigu reiktų, galbūt gali ir tarpti ir ne niekinė, bet čia nėra to tikslo šiuo atveju. Tai kokius dabar būtų bendraus diplomatai? Kurie? Apskritai? Aš manyčiau ir diplomatai. Bet telefonu, ta prasme. Ne, matot, yra, aš jau sakiau, pasikartos šioje vietoje. Po šių dienų informacinių technologinių pasaulyje kalbėjimas nesaugiomis ryšio priemonėmis praktiškai prilygsta kalbėjimo viešoje erdvėje. Tai aš neteisinu tų, kurie nelegaliai rašo, neteisinu tų, kurie po to skelbia, nežinant ir nenorint tiems dalykams. Aš ne apie tai kalbu, aš kalbu apie tą situaciją, kokia yra susiklosčiusi. Tai dabar kiekvienas ir kalbėja, ir žodžiu, pakliuvė į tą istoriją. Ir tie, kur nepakliuvo, arba dar nepakliuvo, arba apskritai jų nėra ministrai, valstybės tarnautojai, Seimo nariai, visi tiesiog turime atsakingai elgtis. Aš dar kartą pakartosiu, yra bent dvi pamokos iš tos istorijos. Viena pamoka atsakingiau reikšti savo mintis ir vis tik tai korektiškai tą daryti, ir tai sutaptų su žodžiu profesionaliai, nepaisant to, kad tai daroma galbūt privačiais klausimais. Ir visada žinant, kad yra norinčių tos informacijos siekti visais būdais ir jos paprastai galima gauti, tai mes neturim palengvinti jų darbą. Tai yra pirma pamoka. O antra pamoka, dar kartą pasikartosiu, kuri laukia nedideliojant, dar kartą pažvelgti į mūsų ryšio priemonių kokybę, į tas priemonės, kurios turi užtikrinti tam tikrą slaptumą. Apskritai kalbant šiais laikais, viską apsaugoti 100% beveik ir neįmanoma, tik laiko klausimas, kada tai gali tapti viešą. Todėl ir tai reikia turėti omenyje. Tai vat viską tą sudėjus, mes šitą pamoką techninių priemonių, patikimumą, tokios labiau apsaugotos informacijos kanalų, patikimumą jų funkcionavimą, mes turim tikrai labai rimtai nagrinėti, nes ilgą laiką valstybėje tiesiog nebuvo tokio ypatingo deramo dėmesio tiem klausimams, kurie akivaizdu. Tai šitą antrą kaikminį. Gal galite vis tik tai dar kartą suformuoti savo teikimą vyriausybėje? Tai teikiama yra vyriausybėje, bus teikiama pirmiausia, posėdį tikriausiai siūlymas atšaukti ambasadorius. Nėra siūloma jokių sprendimų diplomatijos tarnybos atžvilgių, apskritai, bet kalbama apie tai, kad jie būtų atšaukti ir iš pareigų ambasadorių.